Ir jisai atėjo pas mane į biblioteką. Gavau ir knygą perskaityti, ir žmoną. Kiek tauži turi cukraus? Svarbiausia, turi būti abipusis supratimas. Tas meilės jausmas, man atrodo, su metais jisai gilėja ir didėja. Atrodo, kad neišskiriami du vandens lašai. Laikas patvirtina teisingą pasirinkimą. Ilgamečiai Omnitel klientai tai puikiai žino. Mūsų auksinių kortelių turėtojai gali džiaugtis 20% daugiau minučių, 20% nuolaida telefonams ir išskirtiniais Omni ID pasiūlymais. Omnitel.